Laida Krepšinio pasaulyje su Vidu Mačiuliu remia Lietuvos krepšinio federacija ir krepšinio namai Kaune. Valinkas prosko dantys krepšinio pasaulyje. '85 Lietuvos zoologijos sodas Kaune pradėjo savo naują erą. Pradėjo su šitu štai didžiuliu gaubliu, kuris mums primena laidą krepšinio pasaulyje. Šią savaitę net 4 mūsų vyrų krepšinio komandos žaidė užsienyje, kur jautė savo fanų paramą. Tai buvo ir 1900-ųjų rudenį, kai žalgiriečiai skrido į pirmasis Eurolygos rungtynes Turkijoje su gausiu būriu žiūrovų. 20 žalgirių gerbėjų iš Kauno, Marijampolės, Vilniaus atskridė kartu su komanda ir gengstė atvažiavo į Abdi į Pekči rūmus. Kadangi visi bilietai buvo be vietų, mūsiškiai atsisėdo vienoje tribūnoje, kuri, kaip vėliau paaiškėjo, buvo už atsarginių Turkijos komandos žaidėjo suolelio. Tai tikriausiai buvo mūsų klaida, nes prieš pat rungtynes, padedant policininkui, lietuviai buvo išprašyti iš šios tribūnus. Kilo sumaištis, nes niekas nenorėjo sėsti į galines tribūnas. Po derybų ir reikalavimo mūsiškiams buvo pasiūlyta sėstis į tribūną už Žalgirio suolelio. Deja, ten jau buvo įsitaisę turkai ir ją neleido lietuvių. Tada mūsiškiai demonstratyviai susėdo ant grindų. Halės šeimininkai pasijutę nepatogiai atnešė papildomas kėdes. Čia po pirmojo kėlinio vietą surado ir Virginijus Praškevičius su žmona Živile. Gerai, kad šis konfliktas baigėsi taikiai, net turkų fanai lietuvaičiams įteikė savų suvenyrų. O jeigu Fenerbahčė būtų pralaimėjusi, įdomiausia, kad Turkijos ir galiai puikiai palaikė savo kipą. Nuėdėjus finaliniam švilpukui, nesurengė triukšmingo ferverkų. Visi labai greitai paliko salę. O mes, žurnalistai, sulaukė techninių protokolų, puolėme ieškoti faksų ir jo neradome. Tuo keistas turkų požiūris į krepšinį nesibaigė. Į didelę spaudos konferencijų salę netėjo nei vienas turkijos žurnalistas. Niekas nerengė pokalbio su treneriais. Nors Turkijoje ir pralaimėjome, tenai buvo girdimi ir matomi mūsų krepšinio fanai. Ne taip kaip Atėnuose, kur saujelė lietuvaičių, kaip agonus grūdelis ošiančioje graikų fano jūroje. Apie Žalgirio ir Olympiakos rungtynes, kurias deja laimėjo šeimininkai telefonu Marius Grigonis. Todėl mano sėkti geriau žaidė, ne? Daug visokų detalių. Polas gerai nesimėtinio kamonį. Sunku buvo sustatyti ir kažkas dvigų, bet iš tam pagyvytą nesusirotavo. Taip ir buvo, bet tam ir yra klaidos, kad galima pasimokyti, būti geresnėms. Žaidėjo, aišku, trūksta, bet dimčio gal traumą. Viskas ir susideda, nu. Mariau, bet, sakykime, pirmą kėlinį ir antrų pradžioje Žalgiris buvo tvirtas ir gynyboje, ir puolime, ir staiga per porą minučių paleidžiam vadžias. Savas kaip gavas iš to dvigubinimo, vis susikurdavo kažką, įsiveržė, nusimeta. Bet tokia gal rotacija buvo, gal. Tai ką ir žaidėjai trūksta, ir nu, šiai dienai Olympiakos jis geriau atrodo. Būna dienai gerai, žaidėjai nelaimi blogiau. Ko reikia, kad tavo mylimą komandą gimtoji pakiltų? Po šitų rungtynių daug trūksta, visi blogi, bet kai laimė atrodo viskas kitai, tai nereikia niekada labai nusileisti į apačią ir kai laimė nelabai nereikia pakilti labai aukštai. 4 pergalės, 6 pralaimėjimai, manau, čia dar laidos tikrai ankstoka, bet galima visada gerinti žaidimą. Gal kažką surasti žaidėjų rinkoje, gal vieną dieną gal geriau pakris ir bus geriau, čia dar laidos tikrai labai anksti ir taip drastiška. O namie, manau, bet ką gali pasimti, iš jų kas aišku sunkiau, kad viskas bus gerai, reikia žiūrėti priekį ir žiūrėti, kaip tai klaidų dalyna kartuose, ne, kad ne taip kokie blogi ar. Ačiū, man liūdna. Tu optimistas, bet daug dievę. Nu, kitaip neišeina, kitaip paskui gali prisigalvoti. Viskas yra galvoje, jeigu galvoji, kad viskas blogai, tai tikrai viskas. Jūs geriau žinote šitą. Taip.
Vokietijos komandos, ypač žaidžiančius dėl Europos taurės, nesulaukia šešto žaidėjo. Gal dėl to Vilniaus Wolves 84-71 nugalėjo Hamburgo Towers. Juodieji sostinės vilkai lyg uraganas užklupo gražą į Uostamiestį prie Elbės. Ir visi siuntė savo dovanėlės šeimininkams, lyg patvirtindami, kad Hamburgas laisvasis ir dar Hanzos miestas. Vilniečiai pradžioje neįtikėtinai labai daug, net 15 taškų į jų krepšį paleido, kai patys nieko nepaėmė. Wolves vyrai degė pykčio, nes namuose prieš italus jie buvo visiškai bejėgiai. O Towers, laimėję išvykoje prieš slovėnus, tikriausiai galvojo, kad Hamburge ne tik žiūrovai, bet ir tos arenos sienos jiems padės. Apsiriko, nes lietuviai ambicingi. Šį kartą lengvai taškus pelnė visi mūsų 10 žaidėjų. Jie net 45 kamuolius atkovojo. Regimantas Miniotas, surinkęs 10 taškų, prie lentos pagavęs 12 kamuolių, ne tik atliko 2 dublį, bet ir buvo naudingiausias šios pergalės didmeistris. Vokiečiai vis dar bandė vilkams įkasti, bet kai šaunus įžaidėjas Kristupas Žemaitis iš viso pelnė 16 taškų, trečiame kėlinyje jis paleido 3 taškį, skirtumas pasiekė taip pat 16. Tada visiems jau buvo aišku, kad vilniečiai yra stipresni už baltai pasirėdžiusius hamburgiečius. Viską pasako rezultatas – 71-84. Dabar vilkai Vilniuje laukia Londono liūtų, kurių narviai įsitaisi ir lietuvis Rokas Gustys. Sveikiname vyriausiai trenerį Kęstutį Kemzūrą. Gausioje kelių šimtų Lietuvos sporto universiteto auklėtinių mokslo diplomų įteikimo šventėje buvo ir gerai žinomi krepšininkai. Tai NBA žaidėjas Jonas Valančiūnas, Kėdainių Nevėžio sporto direktorius Jonas Mačiulis, Lietuvos nacionalinės rinktinės trenerio asistentas, Vilniaus Wolves komandos strategas Kęstutis Kemzūra. Kaip sako senolių išmintis, mokslo ant pečių nenešiosi. Taigi, treniravimo sistemų magistro laipsnį įgyjas Kęstutis Kemzūra 2010 metų pasaulio čempionato bronzos medalininko vyriausiasis treneris. Tuo metu, kai rinkausi šias studijas, buvau bedarbis ir pagalvojau, kad reikėtų pagilinti žinias. Iš tikrųjų, mokytis nebuvo lengva, nes kiekvienas dalykas, jei tu nori jį padaryti gerai, reikalauja atitinkamo asmeninių indėlių. Treniruoti žaidėjus aikštelėje, kai tai darai jau 20 metų, yra tikrai lengviau nei grįžti į studijų suolą. Tačiau smagu, kai gauni Lietuvos sporto universiteto magistro diplomą. Serbui treneriui Nenadui Čanikui didžiausias krepšinio universitetas yra Panevėžyje, kur 2018 metais su Lietkabeliu pradėjo pergalio ir pralaimėjimo kelią. Europos taurės rungtynės Vroclave prieš Lionską panevėžiečiai laimėjo 75-71. Viešniniai panevėžiečiai Lenkijoje užsivilko baltą sterilę aprangą. Gal kad apsisaugotų nuo virusų? Ne nuo koronos, kuri vėl patalon guldo žmonės. Bet krepšininkai tikrai negalvojo ir apie tą virusą, kuris jau ne kartą pražudė komandą. Puikybė, kai turi pergalę, bet pralaimi baudžia. Jau 17 turų per 2 metus pergalio Europoje neiškovojus iš Lionską, panevėžiečiai tikėjusi kepurimis užmėtyti. Taip ir darė 3 kėlinius, nors vieną kartą šeimininką turėjo net minimalią persvarą. Svečiai patys panorėję lengvai pakeisdavo rezultatą. Vėl ne tik išdidus, bet ir sumanus, ramus, o svarbiausia, taiklus buvo Gediminas Orelikas, surinkęs 19 taškų. Jis pataikė 5 iš 7 tritaškius.
Apskritai, Lietkabelis atliko net 39 tolimus metimus, iš kurių 15 pasiekė tikslą. Naudingiausias buvo niekada nepavargstantis kapitonas Vytenis Lipkevičius, pasiekęs 23 naudingumo balus. Be 8 taškų jis atkovojo 9 kamuolius, perėmė 4 ir atliko 8 rezultatyvius perdavimus. Panevėžiečiai, įgyję net 20 taškų persvarą, pamiršo, kad rungtynės tęsiasi 40 minučių. Vroclavo krepšininkai, kurių sudėtyje šį kartą nebuvo lietuvių Sauliaus Kulviečių, prisiminė Lenkijos didybę ir savo mažos kaimynės nuolankumą. Jie padarė tai, ko panevėžiečiai nelaukė. Pastatė barikadą ir surengė šturmą. Ketvirtajame kelinėje Lietkabelis pelnė vos 7 taškus, o į savo jį praleido net 21. Panevėžiečių pergalis šampano butelėje, kurį nelaiko atkimšo nelaimėliai šlionskų vyrai, liko vos keli lašai. Plius 4,75,71. Nedaug te trūko, kad gėdingai pralaimėtume. Įdomu, ką po tokio antausio savo auklėtiniams pasakė Nenadas Čanakas. Antrą kartą po pralaimėtų rungtynių džiaugiasi Jonavos Sibet komandos vyriausiasis treneris Virginijus Šeškus. Pirmiausia, žinoma, pralaimėjęs Rytui, o dabar ir Rostoke po Jūros Vilkų pranašumo 5 taškais 81-86. Neliūdėjo, nes užėmė C grupėje pirmą vietą ir pateko į kitą FIBA taurės etapą. Rostokiečiai džiaugiasi, kad surinko tiek pat taškų kaip ir Sibet. Liko antrą grupėje ir turi teisę praverti kitas duris. Jonavos Sibet klubas dėl vietos FIBA Europos taurės atkrintamosiose varžybose dabar žais su Stambulo Bakče Šehir, Varšuvos Legija ir Lisabonos Sporting ekipomis. Naujojoje L grupėje jonaviečiai pirmasis rungtynės gruodžio 6-ąją namuose žais su Sporting iš Portugalijos. Po pertraukėlės mes vėl sugrįšime prie Lietuvos zoologijos muziejaus gaublių ir tęsime laidą krepšinio pasaulyje. Laida krepšinio pasaulyje su Vidu Mačiuliu remia Lietuvos krepšinio federacija ir krepšinio namai Kaune. Seabet – lošimo automatai, lažybos, ruletė, stalo lošimai. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki gyvi, aš Aistis Michailovskis ir kviečiu jūs žiūrėti laidą krepšinio pasaulyje su Vidu Mačiuliu. Krepšinio pasaulyje. FIBA pranešė, kad 2027 m. Europos moterų krepšinio čempionatas bus surengtas Suomijoje ir Lietuvoje. Finalai vyks mūsų valstybėje. Vadinasi, išsipildo visi Lietuvos krepšinio federacijos generalinio sekretoriaus Mindaugo Balčiūno planai ir jo didelis svajonės. Moterų krepšinis iš tiesų eina į pagrindinius prioritetus tiek Lietuvos, tiek pasauliniame krepšinėje. Ir aplamai moterų, sakyčiau, savirealizacija per sportą, ypač per krepšinį, yra labai daug kur akcentuojama. Tai yra puiki galimybė merginom, moterim tiesiog realizuoti save sporte, turėti įgyti profesiją, turėti labai platų socialinį tinklą, labai daug naudų iš principo. Dėl to ir iš pačios krepšinio federacijos skiriame labai daug dėmesio, pinigų ir laiko. Tai, kad į Lietuvą vėl atkeliauja europiniai renginiai, tai U20 čempionatas šiemet, kitais metais U20 čempionatas, 27 metų Europos čempionatas, esu tikras, kas bus Lietuvoje, tai yra tos kryptis darbo barai, kurie tikrai leis atsigauti visam moterų krepšinį. Ir vėl mūsų rinktinė matyti tarp stipriausių Europos ir galbūt pasaulio rinktinių. Lietuvos moterų krepšinio rinktinės vyriausiasis treneris Rimantas Grigas yra ir Vilniaus kibirkšties strategas. Sostinės moterų komanda, žaidžianti Europos taurės turnyre, iškovojo antrąją pergalę. Vilnietis balta pranga Džip arenoje 87-78 įveikė Konstantos KSM ekipą. Dar nepatyrusi Europoje,
pergalės saldainio skonio. Rumunijos neprilygų mūsų komandai, bet lietuvaitėms nebuvo lengva. Ir pirmiausia dėl to, kad net senųjų žemynų moterų krepšinis nedomina išpaikintų Lietuvos žiūrovų, kuriems ne savo juk žaidžia merginos. Ačiū Daliai Donskiai Hitei, atlikusi 2 dublį, 12 rezultatyvių perdavimų ir 15 taškų. 13 įmetė Livija Sakevičiūtė, po 12 Gabrielė Šulskė ir Taisija Ododenko. Dabar kibirkšties laukia Stambulas, grupės lyderis Galatasaray krepšininkis, pirmose rungtynėse Vilniuje be gailesčio nuskriaudusius šeimininkes. Laikykitės Vilnietis Turkijoje. Vilniaus ryto vyriausiasis treneris Giedrius Žibėnas visada labai džiaugiasi pergalėmis ir savo puikiais fanais. Tačiau jo mintis, kurias dabar išgirsite, yra pasakytus dar iki to nemalonaus derbio Vilkai rytas. Ir vėl eilinį kartą šurpuliukai ėjo. Ir mes, kodėl sako, mūsų fanai yra patys organizuočiausi ir tikrai įspūdingiausi, nes jie tokiose rungtynėse ateina ir tokiose rungtynėse siaučia. Tenka ir tokių rungtynių matyti, kur žaidžia lyderiai, bet sąlyga ir pilna, bet tyla kažkur labai spenginti. Nesvarbu, koks oponentas, nesvarbu, kokie mūsų rezultatai, ir čia jau yra tiesiog įaugę į tos B tribūnos kraują, ir jie puikiai valdo ne tik savo tribūną, bet ir puikiai traukia visą areną. Tai čia dar kitas išskirtinumas. Vilnietis Ąžuolas Tubelis puikiai papildė Klaipėdos Neptūno uostą, tačiau šį kartą jis prisimena, kaip buvo šią vasarą pakviestas į Lietuvos vyrų krepšinio rinktinę. Su rinktinė šią vasarą tikrai įgavau labai daug patirties. Ir tiesiog žaisti su savo idealais, kai buvau jaunas, tai tikrai jaučiasi labai gerai ir smagu. Ir patirties daug, ir smagu, labai smagu. Kiek laiko žaisi Lietuvos pagrindinėje vyrų krepšinio rinktinėje? Kai mane pakvies, ir kai treneris jau nuspręs, kad galiu žaisti, tai viskas nuo trenerio, aš tai pasiruošęs. O dabar apie krepšinių ąžuolus. Lietuvos veteranų lygos prezidentas Algimantas Anužis kviečia į Kauno savivaldybės salę, kur buvo pagirti kauniečiai oranžinių kamulio meistrai. Tai yra 15 metai mūsų Lietuvos veteranų krepšinių lygos. Per tą laikotarpį Kauno veteranai yra iškovoję 94 aukso medalius įvairius. Europos, pasaulio, Baltijos taurės, 49 sidabro ir 29 bronzos. Tai yra toks kraitelis nemažas. Visuomet šventės su kažkuo tai turi ryštis, tai Kalėdos netoli, tai veteranų lyga, miesto savivaldybė, kartu tokios mažytės dovanėlės. Kai aš sakau mažytės dovanėlės, visuomet žmonės suartina pasitinkant šventas Kalėdas. Mes siūlom ir rekomenduojam ir kitom savivaldybėm, ir kitos komandos, kitų regiono, miestelių ir miestų taip pat pažymėti ir taip pat pagerbti tos veteranus, kurie rodo, kad galima įvairiaus amžiaus sportuoti, kad galima būti sveikam. Tai kartu krepšinio puoselėjimas ir skatinimas Lietuvoje. O tai mūsų yra pats mieliausias žaidimas ir norisi jį žaisti iki pat, kol mus pasikvies ten, kur reikia. Laidą baigsime iš Žalgirio arenos, kurioje klubas ieško ir suranda vis naujų perliukų. Jaunieji Žalgirio akademijos auklėtiniai jau pasiruošė aikštelin palydėti žalgiriečius oranžinių kamulio meistrus, kuriuos ruošiasi pristatyti neįprasti vedėjai. Šalia Andriaus Žiūrausko, geriausių Žalgirio arenos krepšinio konferencija,
ir trys Manto Kalniečių vaikai – Grėtė, Tauras ir Marta. Pasaulinis vaikų dienos vakarą, kai vyko Eurolygos rungtynės, šaunioji ketveriukė ir pristatė žalgiriečių žaidėjus, trenerius, kuriuos, beje, nupiešė Raseinių pagalbos šeimai namų auklytiniai ir viską parodė arenos kube. Manto Kalniečių vaikai pertraukėlis metu pristatė ir jaunųjų žalgirių šokėjų programą. O per ilgąją pertrauką originalią dainą atliko grupė Antikvariniai Kašpirovskio dantis. Šaunieji dainininkai ir muzikantai gruodžio 2-ąją Žalgirio arenoje pristatys naują albumą. Ta proga surengs teatralizuotą koncertą Viskas bus gerai. Ačiū, kad tik Žalgiriui ir visoms Lietuvos komandoms būtų gerai Europoje. Pavasario gale vis dar praneša sniegą. Viskas bus gerai, kaimynas kala sieną ir trukdo mano miegą. Viskas bus gerai. Paliekame šiandien jau mes šį nuostabų gaublį, kaip ir jauną 85-erių Lietuvos zoologijos sodą Kaune. Kad susitiktume čia ir krepšinių pasaulyje. Iki pasimatymų. C-Bet. Lošimo automatai. Lažybos. Ruletė. Stalo lošimai. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.